Kas, Donaldas Trumpas ar Kamala Harris taps naujuoju JAV prezidentu? Mes aišku galime spėlioti, sekti apklausų rezultatus, tačiau didelės naudos iš to tikrai nebus. Bet kas gali būti naudinga, tai pasidomėti abiejų kandidatų politiniu vektoriumi, koncepcija, na ir atitinkamai planuoti, kokios investicinės kryptis ir idėjos gali atnešti daugiausiai naudos. Apie tai plačiai kalbėjomės štai šiame video, jį rengiau prieš kelis mėnesius, čia apžvelgėme ne tik sektorius, bet ir konkrečias kompanijas, kurios išloštų, laimėjus vienam ar kitam kandidatui. Bet deja, Joe Bidenas buvo priverstas pasitraukti iš kovos ir vietoj jo į dvikovą stoja viceprezidentė Kamala Harris. Todėl tenka peržiūrėti apkalbėtus variantus, na ir aptarti, kas keičiasi. Ir kokių naujų idėjų atsiranda pasikeitus demokratų kandidatui. To, kas nesikeičia, aišku, čia nenagrinėsime, aš nesikartosiu. Todėl, jeigu nematėte šio video, aš labai kviečiu pasižiūrėti, tam, kad susidarytų daug platesnis vaizdas. Nuorodą į pirmąją dalį jūs rasite šio video aprašyme. Pats pagrindinis ir labiausiai žinomas skirtumas tarp šių kandidatų yra tai, kad Donaldas labiau pasisako už iškastinį kūrą, o Kamala, kaip ir Bidenas, pasisakė labiau už švarią energiją. Ir po paskutinių debatų tas tikrai puikiai matėsi. Ir kadangi medijoje buvo formuojama nuomonė, kad Kamala pasirodė daug geriau už Trumpą, kad ji turi didesnius šansus laimėti rinkimus, todėl momente atsinaujinančios energijos įmonės stipriau ir augo. Iš anksto įskaičiuodamas, aišku, tą pozityvą. Tai matėme ir First Solar, tikeris FSLR, Enphase Energy, tikeris NPH, na ir kitos kompanijos, kur nukeliavo, nes rinkos įskaičiuoja, kad jeigu Harris taps prezidentė, tai žaliosios energijos įmonės su nauja palaikymo jėga turės didelį augimo potencialą. Ypač, kai jos šitaip stipriai yra pasikoregavusios nuo savo buvusių pikų. O tuo tarpu Trumpas akivaizdžiai nekenčia žaliosios energijos, jis yra nekartą sakęs, kad mums reikia visos vėjo jėgainių dykumos, kad ištrauktume tiek energijos, kiek reikia, o šių energijos šaltinių gamyba ir priežiūra gali būti žalingesnė aplinkai nei naudojant iškastinį kūrą. Todėl, jeigu Kamala laimės, tuomet didesnis dėmesys bus į atsinaujinančias energijos kompanijas, bet čia nepamirškime ir utilities kompanijų, kaip mes vadiname komunalininkų, nes šios pramonės atstovai tikrai turėtų sulaukti didelio susidomėjimo iš investuotojų. Todėl galima atkreipti dėmesį ir į NextEra Energy, tikeris NEE, Duke Energy, tikeris DUK, Dominion Energy, tikeris D, na ir daugelį kitų įmonių. O jeigu laimėtų Trumpas, tai suprantame, kad visos naftos ir dujų kompanijos turėtų stipriau pajudėti viršų. Pradedant didžiausiais Chevron, ExxonMobil, na ir baigiant mažesnėmis kompanijomis. Ir ne tik naftą išgaunančios kompanijos bus įdomios, bet ir kompanijos, kurios rūpinasi energijos transportavimu ir panašiai. Žodžiu, įdomių variantų tikrai yra, apie tai aš dar parengsiu atskirą video. Todėl, kad nepraleistum jokių naujų idėjų, būtinai užprenumeruok šį kanalą ir paspausk varpelį, kad iš karto ateitų pranešimas apie naują mano video. Na, o kitas skirtumas, kurį norisi aptarti dabar jau tarp demokratų kandidatų, tai yra tarp Bideno ir Kamalos, yra tai, kad atėjus Kamalai gali būti kai kurios Big Pharma kompanijos ne tik kad nespaudžiamos, bet priešingai gali būti labai palaikomos. Aš pirmajame video kalbėjau apie Bideno administracijos politiką, kuri liečia Big Pharma, kokie ten yra niuansai ir panašiai. Ir po debatų aš matau, kad atsirado nauja idėja, nes ji daugiau kalbėjo apie įsipareigojimą išplėsti prieigą prie įperkamos sveikatos priežiūros. Ji kalbėjo apie tai, kaip yra svarbu remti socialinės paslaugas. Todėl čia variantai gali būti orientuoti ne į vaistų gamintojus, o į sveikatos priežiūros sektorių plačiaja prasme. Jos dėmesys yra pasirūpinti išlaidų mažinimu ir prieinamumo gerinimu, atsižvelgiant į mažas ir vidutinės pajamas gaunančias šeimas. Tai sveikatos draudimo pramonės žaidėjai čia galėtų turėti išskirtinės naudos. Pavyzdžiui, United Health Group, tikeris UNH, kaip pagrindinės sveikatos draudimo pramonės žaidėjas galėtų pasinaudoti padidėjusią federalinę paramą sveikatos priežiūros paslaugoms ir infrastruktūros tobulinimui.
Taip pat ir CVS Health, tikeris CVS, kompanija, turėdama platų vaistinių ir sveikatos priežiūros paslaugų tinklą, irgi gali gauti naudos iš išplėstos sveikatos priežiūros iniciatyvos. Ir kitas momentas, kurį užkabino Trumpas per debatus, tai yra abortų įteisinimas. Nes čia Kamalos Harris pozicija smarkiai kontrastuoja su Donaldo Trumpo. Ir jeigu Harris laimės, tuomet dėmesys gali būti nukreipiamas į su moterų sveikata susijusiomis bendrovėmis, tokiamis kaip Organion & Co. Ši kompanija specializuojasi moterų sveikatos srityje, įskaitant kontracepciją, reprodukcinę mediciną, psichiatriją ir pakaitinę hormonų terapiją. Todėl vadovaujant Harris administracijai, tokių bendrovių dėmesys moterų sveikatai galėtų pritraukti daugiau dėmesio ir investicijų, kas greičiausiai dar labiau padidins tokių kompanijų akcijų kainas. Kitas rytis, į kurią linksta Kamala, tai yra kanapių pramonė. Kamala Harris pasisakė už marihuanos dekriminalizavimą, kas suteiktų gerokai palankesnį reguliavimą ir atvertų naujas rinkas. Todėl atsižvelgiant jos potencialą paspartinti legalizavimą, ši pramonė gali turėti plačių perspektyvų. Kompanijų, kurios susijusios su kanabis, yra nemažai, didžioji dalis yra Kanados įmonių, pavyzdžiui, Canopy Growth Corporation, tikeris CGC, tai yra viena didžiausių kanapių kompanijų pasaulyje. Ji jau dabar turi tvirtą poziciją rekreacinių ir medicininių kanapių rinkose. Taip pat gali būti įdomi kompanija Tilray Brands. Ji paskutinį kartą pranešė apie rekordinius ketvirčio finansinius rezultatus. Grynosios pajamos per metus padidėjo 26%, bet yra ir daug kitų kompanijų, kurios užsiema kanapėmis. Beje, aš jūsų pageidavimu dariau atskirą video apie kompanijas, kurios užsiema kanapėmis, bet dėja teko tą video ištrinti, nes YouTube robotukams toks turinys nepatiko, dėl to buvo nukritęs reitingas, mažiau rekomendavo mano video. Bet kas su kanalu yra senai, tai manau, kad spėjo idėjomis pasinaudoti. Taip pat čia įdomus variantas lieka ir pavyzdžiui taip vadinami kanapių rytai, tarkim Innovative Industrial, tikeris IIPR, Newly Capital, tikeris NLCP, ar Power Ryt, tikeris PWV. Taip pat mes jau žinome, kad demokratai didelį dėmesį visuomet kreipia medijai. Todėl tikėtina, kad ir Kamala perims Baideno administracijos užmojus. Ir čia, jeigu kalbėt apie naudą, tai gali turėti naudos ne tik tai Google'as arba Meta, bet taip pat ir Fox Corporation, News Corporation, o gal net ir Warner Bros., Disney ar Netflix. Na ir aišku, kitos panašios bendrovės. Aš kažkodėl tai tikiu, kad jos ir toliau bus stipriau palaikomos valdant demokratams. Aišku, momente kompanijų vadovybės sprendimai gali labai stipriai supykdyti investuotojus, tą mes matėme ne kartą, tada akcijos stipriau krenta žemyn, tačiau žiūrint į ilgesnį laikotarpį, kompanijų kaina anksčiau ar vėliau vis tiek grįžta prie realiųjų verčių. Ir jeigu finansiniai rodikliai auga, tai atitinkamai reaguoja ir akcijų kainos. Na ir dar vienas pastebėtas skirtumas tarp Baideno ir Harris yra tai, kad ji itin palankiai žiūri į technologinės inovacijas ir į investicijas į jų infrastruktūrą. Todėl tokioje aplinkoje technologijų įmonėms veikti turėtų būti itin gerai. Todėl klausimas, ar jinai tęs Baideno administracijos griežtumą, kuris pasireiškia būtent su didžiausiamis korporacijomis, apie tai kalbėjomės praeitame video. Aš manyčiau, kad ne, greičiausiai tiek Trumpas, tiek Harris palankiai žiūrės ir į technologijų gigantus, ir į mažesnius žaidėjus. Tačiau kas ryškiai matėsi, tai Kamalos dėmesys kompanijoms, kurios veikia kibernetinio saugumo srityje. Todėl ši idėja gali geriau atidirbti laimėjus Kamalai nei Trumpui. O kokios idėjos iš šios industrijos galėtų būti įdomios, jūs rasite štai šiame video. Būtinai pasižiūrėkite, jeigu nematėte. Na, o dabar belieka tik rezumuoti tai, ką apkalbėjome per abu video. Donaldo Trumpo politika paprastai yra orientuota į mokesčių mažinimą. Jis sieks suteikti verslui palankę aplinką, todėl akcijų rinka jam laimėjus gali judėti tikrai labai teigiamai. Ir ypač gerai turėtų jaustis energetika, tai yra kompanijos veikiančios naftos, dujų srityse, taip pat finansų sektorius,
labiau gal didieji bankai, taip pat automobilių pramonė, ypač Fordas ir General Motors, nors gal ir Tesla turės naudos, nes Trumpas vertina draugystę. O paskutiniu metu mes matome tarp Ilono Masko ir Donaldo Trumpo itin gražią draugystę. Na ir taip pat metalurgija, žaliavų kompanijos, kaip ir beje, gamybos pramonės atstovės, technologijų atstovės tikrai jausis itin gerai. Nors greičiausiai abu du kandidatai ir į žaliavų sektorių, ir į technologijų kompanijas turėtų panašiai žiūrėti ir panašiai orientuotis. Na, o kalbant apie Kamalą Harris, kadangi ji nebuvo prezidentė, tai lieka daugiau nežinomybės ir iš vienos pusės kaip demokratė ji turėtų tęsti Bideno administracijos kryptį, bet žinoma, ji turės ir savo niuansų. Viena aišku, kad žalioji energetika tai bus prioritetas, tada atitinkamos sveikatos apsaugos kompanijos, taip pat gynybos pramonė išliks jos administracijos prerogatyva. Na ir žinoma, medija, žiniasklaidos atstovai. Todėl dabar, aptarus abiejų kandidatų politinės kryptis, mes jau esame ir informuoti, ir pasiruošę, bet labai svarbu šioje vietoje, aišku, nepamesti galvos dėl momentinių svyravimų, nes mūsų tikslas yra suformuoti portfelį žiūrint į ilgalaikę perspektyvą, o ne orientuotis tik į prezidento kadencijos laiką. Todėl naujos idėjas yra visada gerai, žinios yra visada gerai, bet pamatuoti savarankiški sprendimai, kurie remiasi jūsų strategija, yra geriausias variantas. Todėl linkiu teisingų sprendimų ir augančių portfelių. Ačiū Jums, kad buvote kartu, iki kitų susitikimų. Ate.